vandens, va taip? Arčiau prieik pagalys, pamatys yra. Vėl žaisi. Ateina viena pusė. Va tai va matos pagalys. Va. Ir matos. Kur yra? Iš kur? Va, čia. Čia ir kuopinė. Jau praėjo. Bet kaip su koja, matai? Kiek viena, kur yra? Ieškok, ieškok. Nu, kutį nusiplaus, paikui. Ieškok, ieškok. Girdi tavo balsą, aidas yra. Įsiklausk, įsiklausk.